Sveiki gyvi saulėta gegužė 6-ąją, tokios gan vasariškos dienos žadamos kone visą savaitę, mes žvelgiame į šios dienos aktualijas. Šią savaitę valdantieji pradeda diskusijas dėl mokesčių reformos, taigi bus apsispręsta, kokia mokesčių sistema Lietuvoje galios artimiausius kelerius metus. Valdančiosios koalicijos frakcijų nariams Seime šį vakar bus pristatyti vyriausybinės darbo grupės parengti pasiūlymai, ką reikėtų keisti mokesčių sistemoje nuo 2014 ar 2015 metų. Tarp pateiktų pasiūlymų padidinti gyventojų pajamų mokestį, bet sumažinti sodros įmokas, įvesti sodros maksimalias įmokos ribas, apmokestinti palūkanas ir investicinės pajamas. Vėliau vyriausybė parengs atitinkamus įstatymų projektus ir pateiks juos priimti Seimui. Tiesa, pokyčiai įsigalios ne anksčiau kaip nuo kitų metų. Taip pat vyriausybės darbo grupė iki birželio pabaigos pateiks išvadas, ar reikėtų apmokestinti automobilius ir įvesti visuotinį nekilnojamojo turto mokestį. Dauguma Lietuvos pramonininkų pasisako už euro įvedimą. Tai parodė Lietuvos pramonininkų konfederacijos analitiko atlikta apklausa. 84% įmonių teigia norinčios įsivesti eurą. Beveik kas dešimta įmonė pasisako nenorinčios atsisakyti lito. Pramonininkų teigimu euras atneš daugiau naudos nei žalos. Dauguma gamintojų tvirtina, kad šios valiutos įvedimas kainų neišaugins. Esą galimas tik infliacijos paspartėjimas. Lietuvos pramonininkų konfederacijos analitikų teigimu, dėl euro įvedimų gali kiek išaugti darbo užmokestis. Tačiau specialistai pastebėjo, kad pramonėje darbo užmokestis ir taip neišvengiamai didės ir be euro įvedimo. Dėl itin didelio kvalifikuotų darbuotojų trūkumo, dėl ko bus pradedama pervilioti darbuotojus. Taip pat pramonininkai mūsų šaliai prognozuoja 2,5% infliaciją ir net 4% atlyginimo augimą. Savaitraštis Veidas skelbia, kad Lietuva pažangiausia Europos valstybė pagal tai, kaip dažnai per pamokas pradinio, pagrindinio ir vidurinio lavinimo mokyklose naudojamas informacinėmis technologijomis. Europos komisijos užsakyto tyrimo duomenimis pagal tai, kaip technologijomis praturtintos 8-okų 11-okų pamokos, Lietuva pranoksta net Norvegiją, kuri liko antroje vietoje. Lietuvos mokytojai yra tarp pažangiausių vertinant tai, kokią laiko dalį jų pamokose sudaro mokymasis naudojantis informacinėmis technologijomis. Nepaisančių gerų vertinimų, Lietuva yra paskutinė Europoje pagal tai, ar moksleiviai mokomi atsakingai naudotis internetu ir socialiniais tinklais. Nuo šiandien Lietuvos technikos bibliotekoje pradeda veikti Rimanto Šlipavičiaus paveikslų ir vitražų paroda. Pats autorius, kuris yra profesionalus vitražistas, įvardyja, kad jo kūryboje daug spalvų ir daug asociacijų su vitražais. Paveikslai neretai gimsta spontaniškai, nepaaiškinamais laiko tarpsniais. Šioje parodoje keletas lietuviškų geometrinių abstrakcijų meno paveikslų, taip pat paveikslų iš ciklo Baltai. Aplankyti parodą Lietuvos technikos bibliotekoje galima darbo dienomis iki 19 valandos. Šveicarijoje tęsiasi 2013-2014 metų FIDE Grand Prix serijos pirmasis šachmatų turnyras, kuriame žaidžia 12 moterų. Asmeninį FIDE prezidento Kirsano Ilimžinovo kvietimą dalyvauti turnyre gavusi tituluočiausia Lietuvos šachmatininkė Viktorija Čmilytė, sekmadienį ir trečiojo rato partiją baltosiomis figūromis baigė lygiosiomis su Kinijos atstove Wen Yunzhu ir su dar viena varžove dalyjasi 6-ąją poziciją. Ketvirtajame rate šiandien Viktorija varžove bus aukščiausiai koeficientą turnyre turinti Kinė Ifan Hu. Geriausias mūsų šalies tenisininkas Ričardas Berankis ketvirtą savaitę iš eilės teniso profesionalų asociacijos reitinge kopė į viršų. Sportininkas iš 68-osios pozicijos šoktelėjo į 67-ąją. Laurynas Grigelis iš 453-osios vietos palypėjo į 434-ąją. Sąrašo lyderiu ir toliau tvirtai lieka serbas Novakas Džokovičius, lenkiantis antrą vietą užimantį šveicarą Rodžerį Federerį ir trečioje pozicijoje esantį škotą Andy Murray'u. Nuo savaitės pradžio mus lepint saulę, ateinančią naktį temperatūra nenukris žemiau 3-8 laipsnių šilumos, o ryt dieną oras sušils iki 17-22 laipsnių. Lietaus nenumatoma, pūs silpnas vėjas. Kągi darbingos savaitės pradžios ir iki susitikimo ryt.